pradėjom neblogai, įmušėm pirmį įvartį. Vėliau, aišku, ta bauda mus išmušė šiek tiek iš ritmo, bet noriu pasveikinti Bangos futbolininkas. Šiandien gal jie buvo ir greitesni, gal šiek tiek ir geriau kontroliavo kamuolį. Aišku, išlyginę bandėm laimėti šias rungtynės, bet to pasiekoje prasileidom patys, tai labai liūdna. Tokios banguojančios gavosi rungtynės, tai viena, tai kita pusė atrodė, jūs turėjot perėmę iniciatyvą ir varžovai, ar galima pritart tam, kad rungtynės bangavo? Nu, bangavo rungtynės, gaila, kad viskas baigėsi ne mūsų naudai. Kol kas nepavyksta šį sezoną iškovoti pergalių, kiek taip maudu, ar galbūt tas rezultatas yra labiau toks antrailis dalykas jūsų jaunai komandai, kur tie jauni žaidėjai siekia tobulėjimo? Na, žinot, taip, tas rezultatas gal antrailis, bet vis tiek tiek jaunimui, tiek treneriui, tiek klubui norėtųsi ir pasiektų pergalių, kad būtų šiek tiek geresnė nuotaika.